Mielos svarstyklės, tai yra astroprognozė 2026 metams būtent jums, būtent pagal Vedų astrologiją. Jeigu jūs iki šiol nežinote, kasgi esate pagal Vedų astrologiją, koksgi esate ascendentas, koksgi esate ženklas, būtinai komentuokite po šiuo video jūsų gimimo datą, laiką ir vietą, kur jūs gimėte ir aš būtinai jums padėsiu tai nustatyti. Na ką, 2026 bus labai aktyvūs metai, tai yra ir numeris 1 pagal Vedų astrologiją metai, nes Saulės metai, kur būtinai reikia šviesti kaip Saulei, lydėti, paskui save žmonės, vesti, rodyti tą lyderystę, iniciatyvą. Labai sveikintinas yra toks ryšys su Saulė, daugiau pabūti Saulė, daugiau degti žvakes, ugnis, Saulė tai yra ta pati energija. Ir kągi, jeigu jūs pasiruošę, mielosios svarstyklės, pradedame jūsų prognozę. Tik primenu, kad tai yra bendroji prognozė. Jeigu jūs norite sužinoti, kas būtent jums, pagal būtent jūsų planetas gimimo žemėlapį ir pagal jūsų astrologinį dabartinę astro laikotarpį, kas lemia sėkmę arba nesėkmę 2026 būtent jums, kviečiu tiesiogiai kreiptis į mane, visi kontaktai yra šio kanalo aprašyme, o pradėsiu aš bendrą prognozę nuo Saturno, karmos mokytojo, planetos, kuri moko mus vykdyti savo įsipareigojimus, laikytis taisyklių, ir Saturnas jau kurį laiką yra žuvų ženkle, kuris simbolizuoja tam tikrą laikotarpio pabaigą, tam tikrus dalykus, kuriuos mes visi gyvenime norėsime, pagaliau pabaigti, užbaigti, uždaryti duris. Ir Saturnas visus 2026 metus dar bus žuvų ženkle, ir tas žuvų ženklas jūsų, mielos svarstyklės, horoskope, tai yra būtent 6. būstas. Todėl čia Saturnas duos tokių iššūkių arba karminių pamokų susijusių visų pirma su jūsų sveikata, su jūsų dienos režimu. Jis gali kviesti jūs peržiūrėti tą dienos režimą, jis gali kviesti, išanalizuoti ir pasižiūrėti į darbo ir poilsio tą balansą, ar jūs jį išlaikote. Jeigu jūs pernelik, čia labai reikia išlaikyti tą balansą, nes jeigu jūs pernelik daug ilsėsitės, bus blogai. Jeigu jūs pernelik daug dirbsite, tokį netgi darboholizmą, įsijungs režimas, vėlgi labai blogai. Saturnas duos tiesiog ligas. Čia labai tiesiogiai sakau, nes Saturnas 6 tai yra apie mūsų sveikatą, yra apie mūsų tas ligas, kurios ateina būtent nuo įtampos, nuo streso. Ir jeigu jūs neišlaikysite to balanso, tai tikrai sirgsite 26 metais. Taip pat Saturnas, būdamas 6 būste, kalba ir apie konkurenciją, apie konfliktus. Todėl čia jis gali jums padėti, duoti jėgų būti būtent konkurencingam tarp kitų savo konkurentų, taip pat gali duoti jėgų laimėti, pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks tai teismo procesas, teisminės bylos. Ir be abejonės, jeigu jūsų pats darbas yra susijęs kažkaip taip su konfliktais, jūs esate advokatas arba teisėjas, jeigu jūsų darbas kažkokiu būdu susijęs su pagalba kitiems, su paslaugų sfera, tai be abejonės yra labai geras metas jums, nes čia Saturnas gali duoti labai geras dovanas, labai gerai apdovanoti, aišku, su sąlyga, kad jūs gerbėte Saturno principus, gerbėte savo laiką, kitų laiką, viską darote pagal įstatymo raidę, padedate tiems, kurie turi mažiau negu jūs, tuomet Saturnas čia labai dosniai jūs apdovanos.
Taigi nepamirštame ilsėtis. Toliau mes galime pasižiūrėti į Jupiterį. Iki pat birželio mėnesio 2026 metų Jupiteris yra pačioj savo geriausiai pozicijų jūsų 9 būste. Apie ką tai? Tai yra apie galimybę praplėsti savo pasaulėžiūrą. Gali keistis jūsų pasaulėžiūra, jūsų požiūris į tam tikras kultūras, religijas, galimybę surasti savo gūrų, savo mokytoją, savo gyvenimo filosofiją. Čia Jupiteris, būdamas 9 būste, gali labai padėti tvarkyti reikalus su valstybės institucijomis. Tai kažkokie tai dokumentai, vizos, aplikacijos įvairios, jeigu jūs aplikuojate gauti, nežinau, kažkokį tai vizą, pasą kažkur kitoje valstybėje, tai irgi visur čia Jupiteris labai padeda. Ir viskas, kas susijęs su mokslais užsienyje, irgi labai palanku. O jau nuo birželio mėnesio Jupiteris pereina į jūsų karjeros ir socialinės savirealizacijos sferą 10 būstą. Todėl čia plečiasi visos jūsų galimybės. Daugiau klientų, daugiau darbų, daugiau užduočių, galimybė save parodyti sociume būtent kaip specialistą, augti kaip specialistui. Ir be abejonės vėlgi mes grįžtame prie to, ką jau kalbėjau, daugiau darbo reiškia daugiau įtampos. Ir dar kartelį pasikartosiu, kad bus labai svarbus 2026, mielos svarstyklės, jums tas balansas darbo ir poilsio, nes darbo tikrai netrūks. Na, o jau spalio mėnesį Jupiteris įžengs trumpam į liūto ženklą, kur parodys jums truputėlį ateitį, kas laukia 2027 antroje pusėje. Ir čia be abejonės taps aktualūs klausimai, kurie susiję su dideliam organizacijom, tarptautiniam organizacijom, galimybę įstoti į tam tikras grupes, į tam tikras visuomenės, galimybę parodyti save, labiau rodyti save socialinėse tinkluose. Ir žinot, ką, už visus jūsų darbus būtent tada ateis atlygis. Nes čia ir galimybė ir gauti tam tikrų finansinių, dosnių finansinių kažkokių tai pajamų, papildomų pajamų, tokių netikėtų. Ir tai galėtų būti atpildas, pavyzdžiui, jūs labai seniai investavote kažkur ir dabar, 2026 metų kažkur tai į pabaigą gali būti taip, kad ateina tas atpildas. Taip pat labai svarbi sfera jums 2026, ypač pirmoji 2026 metų toj pusėj. Ir tai galėjo jau įvykti 2025, tai yra jūsų drąsos, ryžto, apsisprendimo sfera. Sfera susijusi su jūsų broliais arba seserimis labai bus svarbus. Sfera, kuri susijusi su mokslais, kursais. Jūs galite dalyvauti papildomose kažkokiuose mokymuose, kursuose. Gali įvykti pokyčiai su jūsų, pavyzdžiui, kaimynais, pasikeisti kaimynai. Taip pat trečiasis būstas tai yra trumpos kelionės, gali būti padaugėti jų, tai yra kontaktų būstas, todėl gali keistis, atsinaujinti tas žmonių kontaktas, su kuriais jūs bendraujate, arba jų padaugėti, arba sumažėti, arba jūsų akiratį ateis tie būtent žmonės, labai svarbus žmonės, kurie duos jums tam tikros reikalingos informacijos, kuri padės jums augti. Trečiasis būstas tai yra viskas, kas susijęs su mūsų valia, su mūsų užsispyrimu. Tai čia irgi gali vykti tokios transformacijos, kur galbūt ilgą laiką nesiryžote kažkam, o čia atliktais jaučiate tą pastiprinimą, tą tiesiog vidinį
poreikį keistis, eiti, drąsiai daryti, nežiūrėti į kitus ir per tai galbūt jūs kažką tai išleisite, savo kažkokią tai knygą, publikaciją parašysite, rašysite blogą, tinklaraštį internete, ne, per tai save parodysite. Galbūt kažkam tai bus metas, kai staiga pradės groti muzikiniais instrumentais arba daryti kažką tai rankomis, ne? Keisti visiškai, pavyzdžiui, veiklos sferą ir eiti daryti manikiūrus arba pradėti gali žmogus piešti, tapyti. Labai gali, arba rankdarbė, ne, labai gali įvairiai čia sužaisti tas trečiasis būstas, nes jis yra be galo platus, bet kad pokyčiai būtent šitose sferose įvyks per 2006-uosius, jeigu neįvyko dar 2025-aisiais, tai yra tikrai. Na, o Rahu praktiškai visus 2026-uosius bus jūsų kūrybos būste ir tai, ką kalbėjau apie galimybę kažkam tai nepradėti kurti savo video, rašyti savo knygas, vesti blogą. Tikrai yra didelė tikimybė, nes Rahu čia labai stiprus 5. būste ir jis duoda tą ugnelę, užsispyrimą, tą duoda idėjas, ne, idėjas, apie ką galima kurti. Taip pat, būdamas 5. būste, Rahu duoda galimybę turėti vaikų, galimybę praplėsti savo santykius su vaikais, ne, daugiau laiko leisti su vaikais, galbūt rūpintis jų talentais, ne, vesti į būrelius ir tuomet tas fokusas visas, ne, eina į jūsų vaikus. Jums reikės tą dėmesį, ne, skirti savo vaikams. Čia irgi apie tai kalba Rahu. Taip pat, kam tai aktualu, čia gali padaugėti romantinių susitikimų, romantinių ryšių, atsinaujinti tie romantiniai ryšiai, ne, labai svarbus laikotarpis. Ir taip pat dar viena galimybė, kad Rahu, būdamas 5. būste, duos tokį postūmį toliau eiti ir mokytis. Na, čia vėlgi labai sužaidžia tas pokytis, ne, apie kurį minėjau 3. būste, apie kursus, mokymus, ir čia Rahu dar gali giliau tą norą eiti ir mokytis pastiprinti. Tuo tarpu Ketu visą šitą laiką bus jūsų 11. būste ir jis lygtais labai, visas jūsų idėjas, jos labai lengvai realizuosis, jūs labai lengvai įeis į visuomenę, į bendruomenę. Jums reikia tik tais čia jūsų darbas sugalvoti, o jau pati idėja parsiduos labai lengvai ir, kaip minėjau, būdamas čia, Ketu gali duoti tokius netikėtus papildomus finansų šaltinius, kažką tai, ką jūs labai daug nepridėjote pastangų, bet gavote, ne? Kažkokį tai mentorių gali atnešti, kuris skirs savo laiko jums ir paedukuos, pakonsultuos. Na, o jau lapkričio mėnesį Rahu pereis į jūsų 4. būstą, o Ketu į jūsų karjeros būstą. Ir čia truputėlį tikrai pajausite, kaip keičiasi energijos ir jos jau prasidės tendencija tų energijų nuo lapkričio 26 iki 2027 metus, kur visas fokusas, atrodo, bus skirtas namams, namų buičiai, nekilnojamam turtui, kažkam norėsis prasiplėsti, išsiplėsti, padidinti savo gyvenamąjį plotą, o Ketu, būdamas 10. būste, atrodo, kad jis atneš permainas būtent jūsų karjeroje ir tokį, galbūt netgi nenorą užsiimti, labai daug atiduoti, daug jėgų karjeros augimui, o labiau daugiau skirti laiko namams, artimiesiems, savo vidiniai laimėje, ne, tokie vyks labiau vidiniai transformaciniai
darbai. Aišku, būdamas Rahu 4 būste, jis neatneša ramybės, būtent apie tą laimę, ne vidinę, kai kalbam, jis kaip tik ją, žinot, taip vat, pradeda labai daug klausinėti ir labai taip, egzaminuoti, ar tu esi laiminga, ar tai būtent tai, ko tu nori, arba gali atnešti tokių labai daug norų, ir jums teks užduotis atsirinkti, kas yra iš tikrųjų tikrasis mano noras, o kas yra labiau, tokia vat iliuzija. Tokie laukia 2026, būtent jūs svarstyklės. Ačiū, kad buvote su manimi iki šio video pabaigos. Dėkoju, kad prenumeruojate, kad padedate laiką, kad komentuojate, kad esate su manimi, o aš jums linkiu, kad 2026 taptų geriausiais jūsų metais, kad visos svajonės išsipildytų ir būkite tiesiog laimingi. Iki kitų kartų. Ate.